Spanguolių takai tai ne tik 68 vieno ir 2 aukštų namų kvartalas Riešėje. Čia taip pat bus įkurdinta ir didžiulė laisvalaikio zona projekto gyventojams. Vytautai, kur mes čia atėjome? Kas čia bus? Taip, mes būtent dabar ir stovim 1,5 hektaro plote, kur bus numatytas visas Spanguolių takų laisvalaikio erdvė. Tai visi aktyvūs laisvalaikio praleidimo būdai bus ten: krepšinis, tenisas, paplūdimio, tinklinis, vaikų žaidimo aikštelės, dabar matot, formuojama viskas yra. Čia, kur stovim, čia yra tvenkinys, bus padarytas labai gražus paplūdimys, piltas smėlis, galės žmonės degintis, pasivaikščiojimo takai numatyti, laužavietės, jeigu atvyksta draugai, netelpat į kiemą, galit visi ateiti ir čia labai fainai praleisti laiką. Bet tai aš galiu grilinti ne tik su savo draugais, bet ir su kaimynais, su savo bendruomenė. Taip, būtent, kad čia galės susirinkti visi kaimynai, rengti kažkokius turnyrus, turėti bendrus vakarus, visų kaimynų vaikai galės žaisti šitoje erdvėje ir visi bus laimingi. Tai vanduo yra, smėlis yra, o kaip gultai, skėčiai reikia pačiam atsinešti? Ne, visko pasirūpinsim mes, nupirksim, pastatysim gultus, skėčius, viskas bus sukurta, kad jūs galėtumėte ateiti ir fainai leisti laiką. Tai įsigijus namą gauni ir pramogas, ir erdvę bendruomeniai, ir grilių, ir smėlį, ir net gultą. Planų daug, o kada bus galima mėgautis visais šitais projekto privalumais? Planas yra toks, kad visą laisvalaikio zoną norim įrengti kitų metų pavasarį. Tai jau kitų metų vasarą galėsit eiti, džiaugtis šituo visų gėriu. Vytautai, skamba viskas taip gražiai, romantiškai. Pramogų daug, bendruomenė nuostabi, net pavadinimas toks svajingas – Spanguolių takai. Kodėl? Todėl, kad visa laisvalaikio zona bus apsolinta spanguolių krūmais. Galėsit laisvalaikio ateiti, pasiskinti spanguolių, galėsit pasiskinti gėlių, parsinešti namo. Tai bus tiesiog nuostabi vieta gyventi. Tai puikia vieta sulėtinti gyvenimo tempą ir mėgautis gamtos apsuptimi. Tikrai taip. Prisirenki pintinę spanguolių ir keliauji namo kepti spanguolių pyragą. Tikra gyvenimo idilė.